Tiesiog oras pakoregavo mūsų planus. Vasara pradėjo snigti dideliais sniego gabalais, lyti lietus. Turėjome šiandien vykti į aukštutinio nacionalinio Tauerio parką, tačiau tokiamis oro sąlygomis kelias buvo uždarytas ir turėjom sukti vairą kitur. Gidė ilgai negalvojus, sumanė, kad galėtume visai arti aplankyti Kremlio krioklį. Taigi artėjame prie jo. O štai ir pats kriokintis, krikščiantis krioklys. Iš ties, atrodo, diena nelabai pasisekusi. Daugelis mūsų keliautojų išvyksta, išeina į terminus bazinus Bonoje aukštinė, o mes liekame pačiame miestelėje ir šlapiamis gatvelėmis ridename laiką. Sutinkame ir prekybos centrą Bilą. Terminų baseinų kompleksas